kurvienės ir renkerės. Davai, k***, nerėk. Ir šiandien lošim Slenderman. Kaip čia? Slender the Arrival. Čia toks labai naujas žaidimas, dar turbūt... Traukis nuo kameros. Čia dar turbūt YouTube'ai to nematė, nes ką tik išėjo beta versija. Čia Slenderio tie kuriai, iš tikrųjų labai baisus. Grafika gera. Ir... Tuoj pradėsim žaisti. O čia ingresyva, kaip patys matau. Abu žaisim ir pažiūrėsim, kas daugiau lapelių surinks. Čia kol kas jo, competition, motherfucker! Beta versijoje... Kai jis įrėkia. Beta versijoje yra taip, kad... Kročia, 8 lapeliai ten viens nuo kito nelabai toli. Ir tas pats šūdas tik tais kitoj rankoj. Ir... Gerai, vasinam čia, kročia. Ačiči. Eik, n***! Lošiam. Gerai, palai, girdi. Čia biški, aš patikrinsiu dabar, ar veikia čia viskas. Kšimaš. Ir ši laida bus sporto apie kovos menus. Štai matote bokso kriaušę. Iš ties yra nebloga. Smūgiai į ją eina stiprus. Ką, kokie smūgiai eina? Yra zaibės. Ir taipaugi aš... Reikės, kad dabar būtum... Esu. Toks esi primatas, neturvinis tavo mikrofas tvarkė. Gerai. Išjung šviesą. Tai va, pirmas žais ankeris. Sėkmės jam. Gerai, jau pradedu žaisti. Ir einu. Ir žinokit, tai bijau, bet reikia nugalėti savo baimės. Baimės nugalėti yra būtina. Blečiai, gražus takelis. Grafika šiaip, kaip matot, visai nebloga. Nesveikai čia. Vala, lapelis pirmas, yes. Eik tu, aš bijau, blečiai. Gerai. Pages collected. O, šitas žinimas yra tam... Ai, tiesa, galit pažiūrėti pirmąją video. Ten irgi Slendermanas, bet senesnė versija, ten paaiškinta, apie ką šitas žaidimas. Nifiga. Va čia, tai šitos vietos, tai aš tikrai nemėgstu. Čia aš jį mačiau paskutinį kartą ir man jo veidas tikrai labai nepatiko. Čia kažkur turėtų... Koks veidas, jis neturi veido. Fail! That's what I'm saying! Da! Prašau tik... Fuck, tavęs nėra. Kur tu? Dėk, nu koks skirtumas, eik iš čia. O, čia gali. Tikiuosi, jis dabar... Va taip ir vaikščiak. Man tas garsas gasina, o ne pats tas. Paim... Ateik, Slenderė! Ateik! Nu, kur tu? Miške, tamsu? Eik tu, kaip aš namo grįšiu. Nakvausiu pas tave, Jūzai. Ne, žinok, turėsiu eit ir kirst kelią per mišką, kad nueitum į namus. Kirskiai. Kodėl? Nes, tipo, mašiną radau taukę visai... Nežiūrėk tik atgal, prašau. Nu, mačiau aš jį, bet neužstaugė, nebaisu. Matei? Man tik tas pirmas, toks... Tas garsas. Jo, iš tikrųjų, blemba... Davai... Štvai, mat, blė! O, jau 4. Va, jis jau ten... Ai, va, tas Slenderis... Oik tu n***a. Eik tu. N***a, tu taip reikėjo mani jausi. Aš peršikau nesušiktą Slenderio tavęs. Rimtai, ausi sužia. Ai, man baisi. Sėkmė, žais. Dabar urvinė eilė, gerai palinkėkit. Mano eilė, palinkėkit man. Nežinau, ko jūs norit, tu ir palinkėkit. Jo, palinkėkit jam, nežinau, karočia, kad jis... Bet aš, jeigu tau jausiu, parėksiu. Ne, rėk, ble. Gerai, rėk.